Na, kaip ir žinojom ir tikėjomės, kad rungtynės nebus lengvos, taip ir įvyko. Labai gerai kovojo Lietkabelis ir nežiūrint į rezultatą, visi kova vyko visas 40 minučių. Ką, džiaugiuosi, kad laimėjom, nes serijose, play-offo serijose labai svarbu, nesvarbu ar išvykoje namuose pasiekti pirmą pergalę, kadangi tada įgauni kažkiek pasitikėjimo daugiau ir aišku, čia tik pirmas žingsnis, mes negalim sustoti ties šitą pergalę, turim pasiruošti sekančiam rungtynėm. Treneris Drew Gordonas šiandien taip vangokai startavo, po to po varžovų smūgių atrodo visai su kita energija grįžo aikštelėje. Užmotyvavo jį matyti? Na, aš nenorėčiau ten kalbėti smūgiai, nesmūgiai, mes visi žinom, turėjom seminarą nesenai, treneriai, teisėjai, mes valandą diskutavom apie žaidėjus, kurie žaidžia Lietuvos lygoje nešvariai. Vienas iš herojų buvo Skučas. Ir jeigu jūs pastebėjot, jūs žiūrit krepšinį, jis turi konfliktų su visais. Jis turi konfliktų su Jankūnu, jis turi konfliktų su Gordonu, jis žaidžia nešvariai, mes žiūrėjom video ir dabar aš net šiandien paklausiau Pavilonių, ką mes tą video žiūrim, jeigu mes nieko negalim pristabdyti, padaryti. Ir viskas baigėsi tuo, kad jis tai duoda mūsų žaidėjui, mūsų ateina gyti, mes gaunam techninę baudą. Manau, čia yra neteisinga. Ir reiktų tokius nešvarius žaidimus sustabdyti. Aš nežinau, kaip stabdyti. Negalima jam neleisti žaisti, bet ar perspėti, ar jai dar kartą bus, ar panašiai. Nes tai nėra vienos dienos problema. Tai yra metų problema ir šito žaidėjo problema. Šiaip aš nežinau, Gordonas, jis žaidžia, kaip jisai žaidžia. Pagauna tą kažkokį vėjelį, žaidžia gerai, kartais būna pasyvus, bet mes turim gudaitį tam momentui. Jisai mums kompensuoja tą pasyvumą Gordono, gal privarksta. Bet šiaip aš nenorėčiau skūstis nei Gudaičio, nei Gordono žaidimo šiandieną. Jis žaidė, kovojo gerai. Jis žaidė, komandai žaidė. Prieš seriją nemažai kalbėta, kad po krepšiais jūsų turbūt vienas didžiausių pranašumų. Lietkabelis prašiau komandė automobilių komandą. Patiko bendrasis vaizdas, ką matėt po krepšiais? Na, jeigu pastebėjot, mes nemažai įmetėm metimų iš po krepšio, kada pasuojam didelis dideliam. Mes ruošėmės. Tą įvykdėm. Gal sakyčiau, truputėlį mūsų žaidybinis planas nesuveikė, ką mes ruošėmės iš pradžių. Mes sunkiai pradėjom, vangiai, kaip jūs minėjot. Bet gerai, kad išlyginom rezultatą. Na ir taip, mes šiandien daug įmetėm iš pokrepšio, mes turim stipresnę priekinę liniją. Treneris Kazys Maksvytis pastebėjo, kad didelis labai tempas, labai daug atakų buvo šis rungtynis. Tai jums parankiau, kaip jūs galvojat? Na, mes taip žaidžiam. Mes norim taip žaisti ir aš kaip treneris propaguoju šitą rūšį krepšinio. Nemėgstu, kai žaidėjai vaikšto visą laiką pozicijai. Ir tie tokie pasakymai, kad komanda nežaidžia gynybos, nes praleidžia 70 taškų ar panašiai. Mes paprasčiausia, visos komandos, kurios žaidžia su mumi, jos turi daugiau polimų, taip kaip ir mes, kadangi mes atakuojame anksčiau, mes įveliam į šitą greitą žaidimą, jis mums parankus, mūsų komanda yra gan greita ir sakysim, vienodai aukšta, ne super aukšta, bet mes galim kokie 4 žaidėjus naudoti ketvirto, trečio pozicijoje, antro pozicijoje, reiškia, mes turim pranašumą, greitį, visi metikai. Mes šiandieną tą išnaudojom. O Naras Kukas labai tada yra šiandien pasirodė, grįžtant iš Kaip? Fišer. Fišer, atsipšau. Jo, aš galvoju, Kukas, Kukas atrado Australiją. Ne, gerai žaidė Fišeris, labai aš džiaugiuosi, gal jisai truputėlį nusimuša nuo komandos kontrolės, bet jisai laužinamas kombinacijas, aš taip vadinu, jisai pats išnaudoja save ir šiandien jisai realizavo metimus sunkių momentų, labai renkiamus, na, gera savybė. Ir sakyčiau, tiek aš, tiek turbūt priešininkų treneriai neprognozuojam, ką jis gali atlikti, jeigu jis nepataiko tada mum blogai, bet šiandieną jisai sužaidė puikiai ir jokių priekaištų neturiu. Aišku, galėjom kur kas solidžiau sužaisti galą ir dėl to buvo padarytos pastabos komandai, kada mes turim pranašumą likus 3 minutėm iki galo 12 taškų ir pradeda mėti 3 taškus ne tie žaidėjai, kuriem reikia. Ir tą, ką mes surinkom po kropelę, po taškelį, mes galim išvaistyti per 1 minutę. Šitas mane neramina ir ant šito mums reikia dirbti. Mes vargom. Kelis kart buvom pabėgę 8 taškais ir per minutę viską paleidžiam atgal. Šito klausimu reikia gerokai padirbėti, žiūrėti ne save, žiūrėti komandos rezultatą ir aišku, mes aiškinam žaidėjam ir aiškysim. Šiandien
šiandien Margerio Normanto krikštas pusnulį, išėjo greitas įpražas, aš medžiame, gal kažkaip perdėgė jauno žaidėjas? Na, jisai labai, kaip sakyt, inkonsistent, ne, įvairus labai, nenuspėjimas. Atrodo, kelias rungtynės sužaidžia kaip žaidėjas, kuris žaidė Eurolygui. Viskas racionalu, viskas kaip reikiant. Lyg tai tu jo kažką tikiesi, kokie dvi rungtynės sužaidžia kaip papuolė. Kažkokie sprendimai neaiškus ar panašiai. Nu, šiandien taip, jisai nesužaidė. Perrinktas rungtynės su Panevėžiu sužaidė, jeigu pamenat, labai gerai. Šiandien jam, taip sakyčiau, didelių priekaištų jam neturiu. Jisai jaunas žaidėjas, turi grūdytis, bet nenorėčiau, kad mėtytųsi plius 10, minus 10. Norėčiau, kad jau kada diena nėra sėkminga, žemiau nulio nenukristų. O visą kartelę reiktų kelti viršų. Bet jisai jaunas, mes medžiaga gera, dirba, manau, kad ateityje turėtų būti neblogas žaidėjas. Treneriai komanda praleido naktį kartu viešbutyje prieš šitas rungtynes. Ką duoda toksai stilius krepšininkų? Kiek yra savo komandą? Blogai informavo, nakties jie nepraleido. Vėlame būrėje kartu pradėjome. Ne, mes po rytinės treniruotės važiavome į viešbutį, pietavom visi kartu. Visi ilsėjomės ir visi atvažiavome į rungtynes. Na, ką tas duoda? Tai yra normali profesionalios komandos diena. Visų pirma, noriu turėti kontrolę tą, ką žaidėjai valgo, nes dažnai ateina į treniruotę ir skauda pilvą, nes ne tą vakar suvalgė, ir šiandien tai bent jau rungtynių dieną. Nes aš manau, kad poilsis ir maistas profesionaliam sportininkui yra pagrindas. Kita jau eina profesionali pusė, sakykime, sportiniai visokie elementai. Tai norim, kiek galima, arčiau pritraukti tos žaidėjus prie tokių nereikalingų buitinių klaustukų, nes dabar aš žinau, kodėl nesužaidė vienas ar kitas žaidėjas. Kadangi jie buvo kartu, jis gal paprasčiausia nemoka kai kurių dalykų. Bet jeigu žaidėjus paleidė ir jie ateina, tu nežinai, kas pas juos namuose, kaip žmonos santykiai, meilužės ar panašiai. Ir man norisi šitą buitį iš jų atimti bent jau rungtynių dieną. Ta mes ir darom. Čia gal tradicija bus dabar tokia prieš labiausiai? Na, jeigu pamenat, prieš 7 metus mes visą laiką tą darėm su Lietuvos rytu, mes darom tą su visom komandom, visos Europos komandos tą daro. Aišku, Lietuvoje visiems atrodo, kad tas 100 km neatstumas, aš tai manau, kad važiuot prieš rungtynės 100 km autobusu ir ateiti yra skirtingai negu nuvažiuot į rungtynių miestą dieną prieš. Neslėpsiu, kad mes į Panevėžį važiuosim iš vakarėse, iš ryto treniruosimės Panevėžį į Panevėžio arenoj, nes mus kvietė į gerą areną pažaisti, tai mes važiuosim anksčiau. Na ir lauksim rungtynių. Treneri dėl Roko Giedraičio gynybos, mačiau turėti mažai pastabų, kas jam ten nepavyksta gyventis prieš Medžiną? Na, mes skaitom Medžiną iš pagrindinių Lietkabelio žaidėjų, kuris gali įmesti 2 taškus, bet dažniausiai įmeta 20. Pereitas rungtynės žaidėm su Margeriu. Margeris 7 minutės aplamai nedavė jam išmest ir jis pelnė viso 4 taškus. Šiandieną aš startavau su Giedraičiu, su ta pačia užduotim, kad Medžinas yra lyderis ir mums reikia, kad jis neįmestų nei taško bent pirmas 5 minutės, nuvargit. Ir tada mes paleisim Margerį, jisai dar davargis, kaip ir turėjo būti. Tai per pirmas 2 minutės jisai buvo pelnęs 7 taškus. Nes Giedraitis žiūrėjo artimesnio kelio nubėgt ar panašiai, aš nežinau, ką jisai žiūrėjo, nežinau, kaip jis supranta uždavinius, bet šiandien tą, ką mes ruošim visą savaitę, jis neįvykti. Visa laimė, kad rungtynių metu jisai kompensavo tuos neįvykdymus gynyboj, kompensavo savo polimų, įmesdamas sunkius tritaškius ir ypač vieną svarbų tritaškį, kuris įkritinėjo gal kokią estiškas tritaškis, nes įkritinėjo gal 5 minutės. Turiu omeny tokio lietumo suklosi lankė.